Sveiki, gerbiami klausytojai ir žiūrovai. Džiaugiamės vėl, kad jūs prisijungėte. Tęsime Biblijos tyrinėjimą. Šiandien pakalbėsime tema krikščionis ir darbas. Taigi, darbas ir krikščionybė. Jūs sveikina Laurynas aš ir pastorius Valius. Labas, Laurynai. Labas visi. Valiau, gal pradėkime nuo Biblijos eilutės. Ar galėtum paskaityti Morkaus 3:12-13. Taip, gal Salomono mokytojo, trečias skyrius. Atsiprašau. 12:13. Salomonas rašo, taip suvokiau, kad žmogui nėra nieko geriau, kai būti laimingam ir patirti malonumo savo gyvenime. Iš tikrųjų, kai žmogus gali valgyti, gerti ir savo užsiėmime rasti pasitenkinimo, tai Dievo dovana. Sukūręs pasaulį, Dievas paskyrė jiems ir darbą. Darbas turėjo būti biškį kitokio pobūdžio, negu mes dabar tam gyvename. Tai turėjo būti džiaugsmą teikiantis, sakyti, negali sakyti, gal pramoga, bet darbas malonumas, džiaugsmo šaltinis, ar ne? Nuodėmės viskas pasikeitė. Darbas tapo sunkus, kančia iš gyvenimo šaltinis. Vienas turi kovoti su savo kasdienybė, ruošti sezonams ir taip toliau, kad išgyventi, ar ne? Klausimas būtų, kaip turėtume dirbti, kokią reikšmę darbas turėtų užimti mūsų gyvenime kasdienybėje, kaip atlikdami kasdienius darbus turėtumėm šlovinti Dievą ir ar kasdieniuose darbuose iš vis galime pašlovinti Dievą. Valiau, papasakok mums apie darbą ir įvairius darbo aspektus. Kaip su to darbu yra? Na, pirmiausiai mes galim, skaitydami šventąjį raštą, daryti tam tikras išvadas. Tai yra, kaip tu ir paminėjai, kad pirmiesiam žmonėms Dievas buvo pavedęs atitinkamus darbus. Tai yra, jie buvo sukurti ne tik tais, kad gerėtųsi tą aplinką, kurią Viešpats sukūrė, ne tik tais, kad stebėtųsi žvaigždėmis, stebėtųsi Dievo kūrybą, bet jie buvo sukurti, kad galėtų prižiūrėti žemę. Ir šventajame rašte yra aiškiai pasakyta, kad Dievas turėjo tikslą dėl pirmųjų žmonių. Ir jau tu teisingai paminėjai, nes iš šventojo rašto mes taip ir suprantam, kad iki nuodėmės nuopolio, tai darbas jiems teikia džiaugsmą, teikia malonumą. Bet po nuopolio kai kas pasikeičia. Ir mes turime suprasti, kas pasikeičia po nuopolio. Ir kaip mes turime, kaip tu ir uždavėjai šitą klausimą, kaip mes turime vertinti darbą? Mhm. Galime mes iš karto pažvelgti, kaip pasikeitė? Ar galim paskaityti pradžios 3:17-19? Taip, mes galime paskaityti šitą tekstą, kurį užrašė Mozė. O žmogui jis tarė, kadangi tu paklausėjai savo žmonos balso ir valgiai nuo medžio, apie kurį buvau tau įsakęs, nuo jo nevalgėsi, te būna už tai prakeikta žemė, triusų maitinsis iš jos visas savo gyvenimo dienas. Erškėčius ir usnis į tau želdins, maitinsiasi laukų augalais, savo veido prakaitų valgysi duoną, kol sugrįši žemėn, nes iš jos buvai paimtas, juk dulkė esi ir į dulkę sugrįši. Tai yra labai aiški mintis yra parašyta, kad kai žmogus nepakluso Dievo valiai, bet apsisprendė sulaužyti Dievo žodį, tai kai kas pasikeitė. Ir kai Dievo sako, tebūnie už tai prakeikta žemė, Dievas nurodo, kad dėl žmogaus nepaklusnumo prakeikimas krito ant žemės. Ir dabar mes galim atkreipti dėmesį galbūt į keletą tokių žodžių originalų kalboje ir pasižiūrėti tų žodžių reikšmę, nes iš tikrųjų tekstas labai įdomus. Hebrajų kalboje yra toks vienas žodis bei savon. Lietuvių kalboje išversta žodžiu triusu, kur čia mes ir skaitam, kad triusu maitinsės iš jos visas savo gyvenimo dienas. Ir šitas žodis yra panaudotas trijose rašto vietose. Ir kalbėdamas Ievai, Viešpats nurodė, kad Ieva gimdys vaikus su skausmu. Tai yra lygiai tas pats žodis. Pradžios 3:16. O moteriai jis tarė,
Aš padauginsiu tavo skausmus per neštumą, skausme gimdysi vaikus, bei aistringai geisi savo vyro, o jis valdys tave. Ir kita vieta, tai yra pradžios 5 skyriaus 29 eilutėje, kai kalbama apie Nojaus gimimą, tai pasakyta, jį pavadino Nojumi, tardamas, iš to žemės, kurią viešpats prakeikė, šis atneš mums atgaivos nuo mūsų darbų ir mūsų rankų triūso. Tai yra iš vis, kai mes žiūrime šitą žodį, tai ta žodis skiriasi nuo tokio žodžio avad. Avad tai yra dažniausiai nurodoma į tarnystę. O šiuo atveju čia nurodoma ne tiek į tarnystę, kiek į sunkumus. Tai yra skausmingas, sunkus darbas. Taip mes galime suprasti, o tai, kas yra čia atskleista. Ar galim pasakyti, kad Dievas po nuodėmės atėjimo norėjo apsunkinti žmonių gyvenimą? Ar jo, tokia kančios? Tokia mintis gimsta, kad kai skaitom šitą tekstą, tai yra, o ar Dievas iš tikrųjų norėjo apsunkinti? Atkreipti dėmesį, raštai yra pasakyta, kad ne prakeiktas žmogus, bet yra pasakyta prakeikta žemė. Tai yra vienas punktas. O 17 eilutėje, tą skirsnelį, kur mes skaitėm, te būna už tai prakeikta žemė. Yra panaudotas dar vienas žodis, ba-vureka, kuris irgi gana toks įdomus. Ir jeigu skaitytume į skirtingus vertimus, matytume, kad vertėjai skirtingai verčia šitą žodį. Nes čia yra išversta už tai. Tai yra už tai, kadangi nepaklausėjai Dievo, yra prakeikta žemė. Bet ta žodis turi atitinkamus atspalvius. Ta žodis turi daugiau atspalvių ir todėl skirtingi vertėjai gali skirtingai išversti. O šis žodis turi tą prasme, kad tavo labui. Tai irgi yra vat, tokia viena iš prasmių. O tai reiškia, kad dėl žmogaus. Čia gaunasi kontroversiška mintis. Taip. Dėl tavęs prakeikta žemė. Kaip taip gali būti? Taip, tai gana įdomu. Kaip tai paaiškintum? Tai yra pirmas dalykas, Adomas nusidėjo ir dėl Adomo nuodėmės, dėl jų nepaklusnumo, žemė yra prakeikta. Bet taip pat reikia žinoti, kad nuodėmingam žmogui tai, kas įvyksta su žeme, ir kur pasakyta, kad jos tau neš usnis ir erškėčius ir turėsi žemę įdirbti ir prakaitų valgysi duoną. Tai šitos mintis parodo, kad tas sunkus darbas reikalingas žmonėms. Tai yra nuodėmės kaip pasiekmė, bet tuo pat metu tai žmogui turi atitinkamą poveikį. Atitinkamai dėl to žmogų kai ką gali pamokinti, nuodėmingą žmogų pamokinti. Klausimas, mes matom nuo pat pradžios knygos, kad žmogus sukurtas. Jo, bet įdomus dalykas, mes matome tų pradžios knygos, kad buvo žmogus sukurtas darbas. Aš to pačiu dar norėjau tavęs paklausti, jeigu to darbo nebūtų, kaip gali paveikti darbo nebuvimas žmogų? Dievas sukūrė darbą, jisai iš lengvo pasidarė sunkus, bet jisai nedingo. Tai. Jo, o kaip jeigu iš vis nebūtų? Jeigu nebūtų darbo, prisimink, raštai yra pasakyta apie Sodomos gyventojus. Kadangi žemė buvo dar to mykščio grožio ir Sodomos gyventojai, jie ten nieko neveikdavo, nes maistas buvo pasiekiamas, medžiai davė savo vaisius, nereikėjo per nelygiai dirbti šitą žemę. Tai Sodomas ir Gomoros gyventojai ir aplinkiniai miestai, jie pasinėrė į amoralumą, jie pasinėrė į malonumus ir vadinasi, ta atsakomybė, kuri buvo pirmiausia suteikta žmonėms prieš nuopolį ir po to buvo pasakyta, kad jie prakaitų turėsi dirbti žemę. Tai yra ta atsakomybė pasilieka ant žmogaus, bet nuimt nuo žmogaus atsakomybę ir žmogus pasineria į tuos įvairius
negerus dalykus. Tai šventajame rašte yra daug tekstų, kurie kalba taip pat apie žmogaus tingumą, apie tai, kad žmogus nesiekia darbo ir tai atitinkamai veikia žmogų. Pakalbėkime apie dvasinį darbą. Dalis žmonių vis laik galvoja, kad jeigu dirbti darbą, tai dirbti dvasinį darbą, nes tik taip gali pasitarnauti viešpačiui. Jeigu tu dirbi pasaulietiniam darbe, kažką tokio nedvasinio, tai atsitiktų toli nuo Dievo ir tavo galbūt darbas visiškai nereikšmingas ir neprasmingas. Gal mes galėtumėm paskaityti Bibliją šioje vietoje ir pažvelgti pakartotinio įstatymo 16.5. Ką moko šitie tekstai apie darbą viešpačiui? Valiau, ar galėtum paskaityti? Galiu paskaityti, čia 15 skirsnelį, galiu paskaityti, kur viešpats sako savo žmonėms, 7 dienas švesi šias iškelmes viešpatės savo Dievo garbei toje vietoje, kurią viešpats išrinks. Kadangi viešpats tavo Dievas laimins visą tavo derlių ir visus tavo laimėjimus, tu tikrai džiugausi. Tai yra žmonės, jie turėdavo surinkti derlių. Jie turėdavo įdėti visas pastangas, kad atėjus sezonui tinkamu metu derlius būtų nuimtas. Ir sakykime, jie užsiminėjo šito pasaulietiniu darbu, ar ne? Tai yra, jie dirba dėl savo pragyvenimo, jie dirba tam, kad galėtų išgyventi. Bet visą tai viešpats nurodė, kad tai turi vykti. Ir ateina laikas ir štai jie džiaugiasi tuo, ką jie įgyjo iš viešpaties, kaip viešpats yra juos palaiminęs. Ir originalo kalboje yra parašyta, kad Dievas laimins visą derlių ir visus, ten taip yra išreikšta, masė jadeika, tavo rankų darbus. Tai nurodoma į vat, šitą dirbimą žmogaus pasišventimą darbui. Ir tas žodis laimins, tai nurodo į ateitį ir nurodo į testinį veiksmą, kad žmogus bus palaimintas ne vieną kartą, bet dirbdamas tuos darbus, Dievas nuolatos žmogų laimins. Ir tekstas nekalba, kad žmogus atliks kokį nors dvasinį darbą ir tada jis gaus palaiminimą. Tekstas kalba, kad žmogus daro vat tą kasdieninį darbą ir viešpats laimina žmogaus rankas. Ir vadinasi, darydami tuos, atlikdami teisėtus darbus, jie gali būti ir sunkesni, ir bet Dievas laimina. Dievas yra numatęs palaiminti žmogų. Jeigu jis dirba darbą. O kaip su tais, kurie nenori dirbti darbą? Na, tai žiūrėk, patarlių knyga, 21 skyrius, 25 eilutė. Tinginio alkis jį nužudo, nes jo rankos atsisako dirbti. Ir kitose vertimuose tu gali atrasti kitokią mintį. Ten yra parašyta, tinginio troškimas jį nužudo, nes jo rankos atsisako dirbti. Tai originalo kalboje ten yra žodis tavat, kuris išverstas lietuvių kalboje žodžiu alkis. Bet šitas žodis taip pat nurodo į troškimą, į žmogaus godumą, į netgi džiaugsmą. Ir vat, jeigu ir turi dar daugiau tų atspalvių, ir dabar įdėk tą žodį vietoj alkis, tinginio džiaugsmas jį nužudo, arba tinginio godumas jį nužudo. Tai yra žmogus, kuris ieško lengviausių kelių, kad jam nereikėtų nieko dirbti, ir dėl to jis tikisi gauti kažkokias tai didelės palaimas. Bet viešpats nurodo, kad toks mąstymo pobūdis yra neteisingas. Ir būtent dėl savo tų troškimų, dėl to, kad pas jį nėra tos atsakomybės, bet yra noras eiti savo keliu, nebūti atsakingu, tai jis susigriauna savo gyvenimą. Ir susigriauna ir dvasinį, ir fizinį gyvenimą. Ar aš tai norėčiau čia tokį komentarą, gal klausimą uždėti. Kaip yra, pavyzdžiui, su žmonėm, kurie yra, nėra darbštus iš savo natūros arba nedarbštus, kaip čia pasakyti, lėtesni, tingesni, ne dėl to, kad
tingėti, bet jiems tiesiog, nu, neniešti nagai, kaip sakant. Jiems nesinori iš vis nieko daryti. Ne tai, kad tingėti, bet jiems nesinori daryti. Jie vis laik pavargę arba dar kažkas to. Kaip tokiu atveju? Ar tai yra tinginystė? Jo, yra skirtingi matai atvejai, nes jeigu mes kalbam apie žmogaus sveikatą, jeigu žmogus neturi tam tikros sveikatos, tai jis negali dirbti kažkokių tai sunkių darbų. Bet vis tiek turi būti atitinkamas užsiėmimas pagal jo galimybes. Nes jeigu nėra to užsiėmimo, ko žmogus galėtų užsiimti kažkokį naudingą darbą, atlikti, kad tai kitiems atneštų atitinkamos naudos, tai vis dėlto tada būtų tingumas. Nes žmogus paprasčiausiai, jis vadovaujasi savo tuo noru, savo troškimu, bet užsiėmimai turi būti, kiekvienas žmogus turi turėti kažkokį užsiėmimą. Aš matau iš daugelio pažįstamų tokią problemą, kad žmogus kaip ir norėtų imtis darbo, bet jisai mato, kad pasieks vaisius tik tai po metų, vienų, kitų, šešių mėnesių, o nori čia ir dabar. Ar negali būti tinginystė irgi takuota nekantrybės? Jo. Nori čia ir dabar. Taip, žmogus nekantrus. Tai yra, jis turi va tą troškimą, jis dabar nori. Bet mes skaitom, šventajam rašte yra išminties knygoje, išminties literatūroje parašyta, kad žmogus turėtų vadovautis daug tokiais didesniais kriterijais. Daug tokiais geresniais kriterijais. O tas troškimas, tai šiandieną tu vieną trokšti, rytoj pas tave kitoks troškimas ir galų galiausiai, kur nuveda žmogaus troškimai. Bet kai pas žmogui yra tam tikri kriterijai, kai jis jaučia atsakomybės jausmą, kai jis supranta, kad jo darbas gali kažkam atnešti palaiminimą, tada pas žmogų visai kitoks prieimas yra prie darbo. Bet čia ir priklauso nuo žmogaus to įsitikinimo, tai yra jo mąstymo, ką jis masto, tai yra koks jo tikslas. Tu kalbėjau apie vertybės, ar ne? Jo, vertybės, taip. Gerai, koks atlygis ir kas atlygina žmogų už darbą? Koksgi... Darbdavys atlygina žmogų už darbą, kai žmogus dirba. Bet atkreipiu dėmesį, patarlių knygoje, 12 skyriui, 14 eilutėje, čia yra pasakyta, žmogus suotinasi gyvybėmis iš savo lūpų vaisių ir gauna atlyginimą už savo rankų darbą. Labai įdomi mintis, žmogus gauna atlyginimą už savo rankų darbą. Ir kai skaitai originalo kalboje, tai matai, kad pažodžiui galima išversti šitą antrąją dalį. Ir atlygį žmogaus rankų jis sugražina jam. Tai būtų grinai pažodinis toks vertimas. Ir tai reiškia, kad už sunkų darbą atlygina viešpats. Nes ir pačios patarlės yra skirtos žmonėms, kurie turi baimę viešpačiui ir kurie vadovaujasi vat, būtent tais pamokymais, kurie yra užrašyti. Ir tada viešpats yra tas, kuris atlygina. Mhm. O kaip tu manai, kaip su žmonėm, kurie viskom patenkinti? Vat jisai patenkinęs, vat jisai gyvena, turi namuką kokią ar neturi, ten pas kažką gyvena, jis išeina, jam viskas gražu, jisai visiškai viskom patenkintas. Jam nesinori nieko daryti, jis tiesiog džiaugiasi, jisai džiaugiasi, dėkoja viešpačiui. Kaip tokiu atveju darbo, pritemtumėm darbo būtinybę tokiam žmogui? Matai, šventajame rašte yra kalbama apie tarnavimą artimam žmogui. Ir paprastai darbas yra reikalingas, kad tuo būtų galima pagerinti kito žmogaus būtį arba kito žmogaus gyvenimą. Ir jeigu dirbdamas darbą, tu gali palaiminti kito žmogų, tai visų pirma, va, toks mąstymas yra priimtinas. Tai yra šventajame rašte vedama prie tokio mąstymo. Bet jeigu žmogus gyvena dėl savęs, jam artimas nerūpi, tai yra jis nesirūpina, kokį indėlį galėtų įnešti, kad pagerintų tą žmonių gerovę, veiklą, tai parodo, kad žmogus nesupranta, kaip jis gali prisidėti prie Dievo valios įgyvendinimo ir prie išraiškos ir pačiam artimui, meilės išraiškos artimui. Ir teisingai supratau, jeigu tu esi laimingas ir tau nieko netrūksta, tai pasidalink tą laimę su kitais.
patempti kitus, tai, kad jiem nieko netrūks. Taip, taip, pasirūpink kitais. Visiškai teisingai, nes tai yra krikščioniška. Gerai, pakalbėtume apie kruopštų darbą, pedantišką darbą, darbą tokį, kur atsakingas esi iki paskutinio plauko. Ar Biblija to mokino, ar tai yra būtina toksai kruopštumas darbui? Taip, šiaip Mozės penkiaknygėje yra duoti atitinkami principai. Ir kaip tu žinai, yra parašyta, kad dviejomis sėklomis neapsiesi dirbos. Tai yra, nemaišysi. Ir mes užduodam klausimą, kodėl yra duoti tokie nurodymai. Tai yra, visur turi būti atitinkamas tikslumas. Ir taip pat prisimink, kad kai ir šiaip skaitant vat, tą Senąjį testamentą, penkiaknygę, gali atrasti, kad labai skrupulingai aprašyta šventyklos sandora, kaip turėjo būti surengta šventykla. Tai yra, kaip Izraelis, sudarydamas sandorą su Dievu, turėjo pastatyti šventyklą. Ir yra duota apie 150 nurodymų, kur aprašoma, kokie turi būti ir kunigų drabužiai, ir kaip turi būti padaromi tie indai. Ir mes galim paskaityti išėjimo 25 skyrių nuo 23 iki 30 eilutės, nes tai yra vienas iš aprašymų. Ir paprastai skaitydami tokius tekstus mes praleidžiam, nes galvojam, kam reikalingas toks skrupulingas aprašymas. O čia yra pasakyta, padarysi iš akacijos medžio stalą dviejų uolekčių ilgio, vienos uolekties pločio ir pusantros uolekties aukščio. Aptrauksi į grynų auksų ir viršų aplenksi aukso apvadu. Padarysi aplink jį plaštakos platumo briauną, o aplink briauną aukso apvadą. Nuliesi jam keturis aukso žiedus ir pritaisysi ant keturių kampų prie keturių kojų. Žiedai laikantis karteles stalui nešti bus prie pat briaunos. Karteles padirbsi iš akacijos medžių ir aptrauksi jas auksu. Jomis bus nešamas stalas. Stalo lėkštės ir indus, smilkalams, dubenis ir asuočius liejamosioms atnašoms padirbsi iš gryno aukso. Tai mes ir užduodam klausimą, kodėl būtent taip skrupulingai Dievas nurodė, kad turi būti padaromi šitie darbai. O pasižiūrėk į medžiagas, į tos medžiagos, tai kokios? Jos prastos kokybės ar aukštos kokybės? Tai yra aukščiausios kokybės. O koks turėjo būti dizainas? Tai yra nepriekaištingas. Ir jeigu taip smulkmeniškai Dievas nurodė, kaip turi būti atliekami tie darbai, tai vadinasi, Dievui yra priimtina žmogaus, Dievui nėra priimtina žmogaus atmestinumas, bet priimtina žmogaus kruopštumas atliekant darbą. Ir jeigu mes, tai galim šitą principą panaudoti savo kasdieniniam gyvenime, jeigu mes atliekam kokį nors pasaulietinį darbą, bet nekruopščiai, atmestinai, nes na, nenorim. Tai pirmiausiai nesijūkdo mūsų charakterio bruožai ir Dievas tada nelaimina mus. Nes Dievas nori, kad mes vat, kruopščiai viską atliktumėm. Yra toks pasakymas, daryk darbą taip, kaip darytum Jėzui. Kaip tu pakomentuotum šitokį požiūrį? Tai šventajam rašte, kur yra pasakyta, visą, ką darote, ar valgote, ar gerite, ar dar kažką darote, darykite Dievo garbei. Tai vadinasi, reikalaujamas kruopštumas. Ir jeigu Senajam testamente Dievas taip kruopščiai viską nusakė, tai yra kaip ir pavyzdys mums, kad mes irgi imdamiesi kažkokių tai darbų, turime tai daryti Dievo garbei, Dievo šloviai. Ir todėl nesvarbu, koks tai yra darbas pasaulietinis, Ir vis dėlto tai yra Dievo garbė, nes kruopštume, atliekant kruopščiai tuos darbus, ugdosi tinkami charakterio bruožai. Galbūt čia problema tame, kad žmonės per daug darbų apsiima. Vietoj to, kad būtų vienos srities specialistas geras, apsiima 100 specialybių ir visose gaunasi vidutinis arba iš prastų. Problema, jeigu žmogus nepadaro tokio balanso, tai yra turi būti poilsis nuo darbų.
kaip ir mes skaitom, 6 dienas, sako, dirbsi viešpat, 7 diena viešpatės tavo Dievo sabata. Ir po to mes skaitom apie atitinkamas iškilmes, kai jau surinkus derlių, izraelitai turėdavo švesti. Ir vadinasi, jiems buvo atitinkamas laikas poilsio, ilgesnis laikas. Ir todėl Dievas nurodė, kad per metų sezoną, kad turi atitinkamai žmogus taip pat ir turėti laiką poilsiai. O kai žmogus susikrauna daugelį darbų, tai jis pats išvargsta ir tuo nelabai pasitarnauja kitiems. Mhm. Biblija gana aiškiai numato standartą kokybės darbo, ar ne? Jeigu turi daryti kaip Dievo šlovė darytum, tai taip. Nelieka vietos, kaip sakyti, atmestinam darbui. Taip. Ir daug klausimų. Taip, prie šito, jeigu dar galima, čia yra išėjimo knygoje, 35 skyriuje, 34 eilutėje, parašyta, kad Dievas suteikė tam tikriems žmonėms, čia yra vardai įvardinti, o Cholebui, Ahisamacho sūnui iš Dano giminės, gebėjimą ir kitus pamokyti. Tai vadinasi, jeigu žmogus be pasišventimo daro darbą, ir bando pateisinti savo atmestinumą, tai, nu, tai nėra pasiteisinimas. Nes Dievas suteikia tos įgūdžius, kad žmogus galėtų dirbti. Ir kaip pastebim, labai daugelis ryčių talentų iš tiesų labai labai nedaug reikia. O visą kitą padaro įdirbis. Taip. Sako, koks tu talentingas? Aš netalentingas, aš 50 metų su tom dirbu, kaip sakė. Ar ne? Tai turiu to klausimą. 4 amžiuje atsirado mokymas, kad dvasininkija yra atskirta nuo parapijiečių. Atsiskyrė darbo liaudis nuo dvasininkų, kaip sakant. Ar turi būti atsiejamas darbas ir dvasingumas? Ar tai yra teisingas požiūris? Jo, tu gerai pastebėjai, čia yra istorinis faktas. Nes 1 amžiuje nebuvo atskiriami darbai nuo žmogaus dvasingumo. O kai atsirado tas toks noras dvasininkams atsiskirti nuo tos paprastos liaudės, nes šiaip krikščionybė tapo formalia religija Romos imperijoje. Ir po imperatoriaus Konstantino, kai buvo išleidžiami tie ediktai, tai krikščionis formaliai tai yra tradicinė Romos imperijos religija, krikščionybė. Ir atsirado formalūs žmonės, formalūs garbintojai, kurie atlikinėjo apeigas, atsirado ir tie dvasininkai, kurie norėjo išsiskirti. Ir taip tas toks pasaulietiškumas buvo įneštas į bažnyčią. Bet 1 amžiuje to nebuvo, nes rinkosi tikinti žmonės į susirinkimus. Dievas apdovanojo žmonės dvasinėmis dovanomis ir kiekvienas tarnavo taip, kaip Dievas buvo suteikęs kokią dvasinę dovaną. Ir jie dirbdavo tuos ir pasaulietinius darbus, bet ir tie darbai tai būdavo tam, kad būtų galima pasitarnauti ir medžiaginę gerovę kitiems. Ir vadinasi, jie turėjo tą supratimą, kad nesvarbu, ką tu darai, nesvarbu, kokius darbus darai, jeigu darbai yra tinkami, jeigu darbai neša naudą žmonėms. Jeigu darbai yra iš tikrųjų geri, tada tu tarnauji ir jais viešpačiui. Nes skiri vat, iš tų darbų kažką tai, kas pasitarnautų žodžio skelbimui. Požiūrėsiu darbą, iš tiesų daug pasako apie asmenį ir ko gero asmens savybės ir apskritai, ko gero, jeigu žmogus tam stengiasi tobulėti, tai keičia jį. Kaip mes iš tiesų turėtumėm dirbti? Jo, tai visų pirma, čia galbūt galim atitinkamai dar pažiūrėti į keletą Biblijos tekstų, nes laiškė Galatams yra parašyta 5 skyriuje 24 eilutėje, kurie yra Kristaus Jėzaus, tie nukryžiavo savo kūnus su aistromis ir geismais, jei gyvename dvase, tai ir elkimės pagal dvasę. Tai yra, čia nėra pasakyta, kad tu ateini į bažnyčią ir tu jau visi dvasingas žmogus. Yra pasakyta, vat, jeigu gyvenam dvasę, tai yra visuose tavo gyvenimo aspektuose. Jeigu šventuoji dvasė ved, jeigu tu pripažįsti šventąją dvasę, tai ir elkis pagal jos mokymą.
tai ir elkis taip, kaip jį pamoko. O mokytojas, Salomonas mokytojas, 9 skyriui 10 eilutėje pasako, visa, ką tik tavo ranka imasi daryti, daryk visomis jėgomis. Nes jokios veiklos, jokių sumanimų, jokio išmanimo, jokios išminties nebus šeole, į kurį esi pakeliui. Ir ta citata, 1 Korintiečiams 10:31, ar valgot, ar geriat, ar šiaip ką darot, visą darykite Dievo garbei. Tai yra tikinčio žmogaus gyvenimas, nesvarbu, kokį jis darbą atlieka, kokį tinkamą darbą atlieka, tai yra tarnavimas viešpačiui. Mhm. Kaip valiau būtų su charakterio savybėm? Ar mes turėtumėm rinktis darbą pagal savo charakterio savybės? Vieni yra lėtesni, kiti greitesni, kiti yra labai talentingi bendrauti, kiti iš vis negali bendrauti. Ar mes turėtumėm taikyti kažkokį auksinį standartą? Matai, jeigu žmogui yra galimybė pasirinkti, tai yra tai, kas labiausiai jį traukia ir tokią profesiją įgyti, ir žmogus gali dirbti pagal tą profesiją, tai yra gerai. Bet būna taip, kad žmogus atlieka tam tikrą darbą, kuris galbūt yra ne visai toks, jam priimtinas, ne visai geras, bet jis negali jo pakeisti. Jam aplinkybės neleidžia kažką tai pakeisti. Ir galbūt jis norėtų kažko kitkuom užsiimti. Tai yra, šventajame rašte yra labai daug aprašoma apie darbus ir kad tikrai ne visuomet žmogui patinka tai, ką jis daro. Bet būtinybės priverstas jis tai turi daryti. Nes priešingų atveju jis negaus išlaikymo, negaus lėšų ir vadinasi, neturėdamas finansų, jis negalės išlaikyti savo šeimos. Todėl darbas yra susietas ir su būtinybė, su atlygiu. Ir čia mes ir sakom, jeigu žmogui yra galimybė kažką pakeisti, žmogus gali pakeisti. Prisimink, apaštalas Paulius, jis rašo, aš dabar nebatsimenu kokiame laiške, bet jis kalba apie tuos, kurie Romos imperijoje buvo vergais. Nes šiaip vergvaldystė buvo paplitusi pirmame amžiuje. Ir jis sako, kad jeigu tu gali išsilaisvinti, išsilaisvink. Bet jeigu ne, tai atlik savo tarnystę. Mhm. Taigi matom, kad ne viskas yra galbūt gera, ne viskas teisinga, su kuo susiduriam. Bet vis dėlto raštas mokina atitinkamo kruopštumą darant bet kokį darbą. Ne egoistiškai ir tarsi darytum tai Dievui, ar ne? Jo, jeigu žmogus supranta tuos dalykus, jeigu jis yra tarnaujantis, nes krikščionis turi puoselėt tokią pasaulėžiūrą. Gerai, rezumuojant šią pamoką, norėčiau pasakyti, kad kaip matom, darbas nuodėmingam žmogui apriboja jo užgaidas, čia sakyt, aistra sugdo savitvardą, glūdina charakterį, moko išminties. Dievo žodis kviečia to pačiu, dirbant bet kokį žmonėms naudingą darbą, jį atlikti kruopščiai, tokiu būdu pasitarnaujant viešpačiui. Kaip matome, Dievas numato gana aukštą standartą, kaip mes turėtumėm žiūrėti darbą. Tiek kruopštumu, tiek nuoširdumu atsiduoti tam. Aš manau, kad atlikdami nuoširdžiai darbą, dirbdami kaip ir savo darbdaviai, tikrai atkreipsim dėmesį ir galėsim paliūdyti tiek ir savo vertybės, ar ne? Taip. Atsakingas darbuotojas visą laiką patraukia akį, ar ne, Valiau? Būtent. Tai tiek šiam kartui, dėkojame, kad buvot su mumis, žiūrėjot, klausėtės, atsisveikinu aš Laurynas su jumis ir pastorius Valius. Visa. Sudie.